Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato Socialinės apsaugos ir darbo ministerija kartu su partneriais įgyvendindama projektą Įmonių socialinės atsakomybės skatinimas, kuris finansuojamas iš ES struktūrinių fondų lėšų. Sveiki žinių radio klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu. Prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė ir šiandien kalbėsime toliau apie socialiai atsakingas įmonės. Prieš tai buvusiose laidose išsiaiškinome apskritai, kas yra ta socialinė atsakomybė. Ką galima išsinešti iš tų laidų, tai yra tai, kad įmonės vis tik skirtingai žvelgia į socialinę atsakomybę. Vieniems tai yra, kai yra laikomasi žodžio arba žodžiai sutampa su veiksmais. Kitigi sako, kad socialinė atsakomybė yra šiek tiek daugiau negu kad įstatymai numato, šiek tiek daugiau geresnių dalykų daroma tenai. Ir skirtingas požiūris, bet galutinė suvestinė tokia, kad padarom daugiau negu kad privaloma, ar ne? Ir galbūt tai atnešam tokiu būdu įmonėse naudos ne tik tai savo įmonei, bet ir kitiems. O šiandien pakalbėsime apie tai, kokius iššūkius ir naudą atneša negalę turintis darbuotojas įmonėje su Rimi Lietuva personalo vadove Dovile Buinickaitė Struckienė. Sveiki. Sveiki. Dovile, tai kaip ir kalbėjom prieš laidą, klausiau, kiek jau laiko dirbate Rimi, tai galėsim kalbėti nuo pat pradžios, kai buvo įdarbintas negalę turintis darbuotojas jūsų įmonėje. Tai buvo prieš 12 metų, 2007-aisiais pasirodė pranešimas, kad Rimi pradeda dirbti negalę turintis asmuo, tai yra vežimėlyje sėdintis žmogus. Man labai įdomu reakcija tiek darbuotojų viduje, tiek visuomenės, kai jūs paskelbėt, kad pradedate įdarbinti tokius asmenis. Aš gal iš karto čia ir pataisysiu, nes pati pradėjau dirbti prieš tos 12 metų ir buvau tas žmogus, kuris pirmasis dirbo ties tuo projektu. Ir pirmieji žmonės, kuriuos mes įdarbinom, kurie turėjo negalę, tai buvo žmonės, kurie turėjo klausos negalę. Klausos, bet pranešime 2007 ir imi taip nurodyta. Taip, mes šiek tiek vėliau įdarbinom jau ir asmenį, kuris turėjo judėjimo negalę ir kuris sėdėjo neįgaliojo vežimėlyje. Tai tiesiog nepranešta galbūt buvo. Gali būti. Plačiai. Ar ne? Tai tas mūsų pati pirmoji patirtis, arba kur mes, su kuo mes mokėmės arba su kuo mes augom, tai vis dėlto buvo žmonės, kurie turi klausos negalę. Ir turbūt rezultatas to irgi yra šiandiena, kad šitos būtent negalios žmonių Rimi Lietuva dirba daugiausiai. Tai ir kalbant apie tą reakciją, tais metais, kai buvo jūsų įmonėje, nes dabar, kai ateini į Rimi, tai įprasta yra kasoje dirbantį žmogų matyti ir tu kaip ir tikiesi, netgi pasitikrini. Mm-hmm. Ar jis tikrai, ir žinai, ženklus būna ant jų marškinėlių nurodyta. Tai kaip tada reagavo visuomenė ir darbuotojai, tie, kurie jau dirbo į tokį pasiūlymą? Turbūt pirma reakcija, tai buvo mūsų reakcija. Mm-hmm. Kai mes sugalvojame ir nusprendėme, kad mes tokį dalyką norime pradėti daryti, tai yra darbinti negalę turinčius žmonės. Mes tuo metu turėjom šiokią tokią statistiką, kiek žmonių yra negalę turinčiųjų mūsų darbo rinkoje, kiek jų turi darbą, kiek jų yra bedarbiai. Ir pradėjome bendrauti šiek tiek su įvairiausiomis organizacijomis. Ir mūsų toks užmojis buvo, kad vat, mes dabar nuvažiuosim į tas organizacijas ir ten mūsų lauks skelbimais nukabintos lentos, kad vat, toks ir toks žmogus ieško darbo, kad čia visi labai nori darbo, ar ne, visi labai nori įsidarbinti. Ir kai mes nuvykom į organizacijas, kur mes sutarėm, kad mes atvažiuosim, pristatysim, kas mes tokie esam ir ką mes galime pasiūlyti, tai mes nuvažiavom ir pamatėm, kad nėra tų skelbimo lentų nusakstytų norinčiais dirbti, nes 2007 ir buvo dar tas laikas, ar ne, kuomet mes ir turėjom laikraščius, kur ieškojom žmonių ir kartu žmonės irgi skelbėsi per visus šitus dalykus. Tai supratė, kad vis dėlto nebus taip lengva, kaip mes įsivaizdavom. Tai mums reikėjo pradžiai daug darbo įdėti tam, kad papasakoti apie save.
papasakoti apie save bendruomenėm, kurios dirba su neįgaliaisiais asmenimis, papasakoti ir pristatyti save patiem neįgaliesiems, ar ne, ir užmegzti tą santykį su jais, kad vis dėlto parodyti. Tai jeigu mes kalbam apie Rimi Lietuva ir mes kalbam apie prekybos centrą, tai kokius darbus, kokius skirtingus darbus žmogus galėtų dirbti. Ir taip po truputį, ne, jeigu jau mes sakėm, kad mes okei, bandome, mums reikėjo vis dėlto įtikinti prekybos centrų vadovus. Nes jie yra žmonės, kurie daugiausiai dirba su savo kolektyvu. Ir mums reikėjo surasti tuos, kurie norės pabandyti. Ar ne? Ir čia turbūt irgi padėjo mums jau susitarimas aukščiau, susitarimas organizacijoje, kad tuometinis mūsų generalinis, tuometinė mūsų personalo vadovė sakė, kad mes darysim, ar ne, ir mes bandysim daryti šitą, tuo metu mes tai vadinam projektu, arba darysim šitą iniciatyvą. Ir labai stipriai turbūt dirbom tiek su prekybos centrų vadovais, bandydami jiems paaiškinti, tai kas tai per dalykas, tai atliepti daugelį jų baimių, nes kai tu supranti, kad pas tave pradės dirbti žmogus, kuris negirdi, įvairiausių baubų iškyla ir jų iškyla dažniausiai todėl, kad tu nežinai. Tai tam vėl buvo planuoti atitinkami veiksmai, kurie buvo kaip prekybos centrų vadovų mokymai. Tuo metu, kai mes startavome, mes tam tikrai daliai komandos turėjom gestų kalbos mokymus, ar ne, kad jie bent išmoktų minimalius ženklus, arba aš galvoju, kad tai buvo ne tiek išmokimui, bet tam saugumo jausmo sukūrimui, kad viskas bus gerai. Tai daug tų baimių jų kyla iš nežinojimo. Tai matau, kokie pagrindiniai iššūkiai, kurie atrodo atliepia ir visuomenės santykis su negalia turinčiais žmonėmis, komunikacijos trūkumas su jais, jie apie jūs nežino, jūs apie juos irgi nežinote ir toksai santykis nukirptas, ar ne, tai jūs turėjot surišti tą juostelę ir tada jau pradėti kažkaip. Ir tam tikri įsivaizdavimai, ar ne, arba stereotipai, kad kažkas kažko negali, arba kažko yra labai daug. Jeigu nesusiduria, ypač kai pas jūs daug yra aptarnavimo, ar ne, sričių, kur reikia dirbti ir taip pat fiziškai reikia dirbti. O beje, kalbant apie darbus, kuriuos daro dabar negalia turintys žmonės pas jūs, kokie tai darbai? Tai yra įvairiausi darbai prekybos centre, ar ne, paskutinis... Mes įdarbinom Tatjaną, kuri turi autizmo sindromo sutrikimą, tai būtent šitam žmogui, ką mes pabandėm ir papilotavom, tai yra atskirti tam tikrą dalį darbų, ar ne, išimti iš plataus spektro darbų, kuriuos gali atlikti vienas žmogus, ir būtent jai išimti tam tikrus darbus, kuriuos jinai galėtų daryti. Tai čia aš sakyčiau, mūsų toks turbūt šviežiausias pavyzdys, kurį mes bandom ir žiūrim, kaip sekasi ir džiaugiamės, kad sekasi tikrai gerai. O jeigu galvoti apie visus ar ne darbuotojus, tai šiandieną yra virš 150 darbuotojų, kurie turi negalę ir jie daro labai įvairius darbus. Nuo žmonių, kurie dirba mūsų prekybos centro salėje, iki žmonių, kurie dirba virtuvėje arba mūsų gamybos padaliniuose, ar ne, irgi prekybos centre. Tai čia darbai yra. Dar šiek tiek kalbant apie Tatjaną, kadangi jūs patikėt pavyzdį, tai kaip ji pati jaučiasi, kaip ji reaguoja į savo darbus? Tai turbūt geriausiai būtų paklausti tiesiai Tatjanas, bet jūs bendra atsiliepti. Tai, ką mes matome ir kokie atsiliepimai yra žmogaus, kuris pradėjo kartu su ja, tai reiškia, kad buvo šalia dar vienas žmogus iš SOPOS organizacijos, kuris padėjo ją įsivažiuoti į darbus ir atsiliepimai iš jų, kad Tatjana tikrai yra laiminga ir labai džiaugiasi kiekvieną dieną eidama į darbą ir daug jaučiasi daug saugiau važiuodama viena autobusu, jaučiasi daug saugiau būdama aplinkoje žmonių, kurių nepažįsta, ar ne, nes yra tam tikri to sutrikimo ypatumai, kuriuos patiria tie žmonės. Tai kol kas mes jaučiame ir girdime pačius teigiamiausius atsiliepimus, nes žmogus, kuris turi be galo unikalius gabumus, ar ne, gali juos išnaudoti tose mažuose dalykuose, kuriuos jis tai daro parduotuvėje. Ir tikriausiai tokie žmonės džiaugiasi darbu, nes aš turiu pusbrolį, kuris turi protinę negalę, visai tokia nemenka, bet jis dirba, jis nuo mažens taip auklėta su juo daug bendrauta ir jis mėgsta dirbti, jis labai džiaugiasi tuo darbu, sąžiningai jį daro ir jam jis yra labai svarbus, tai įdomu iš jūsų pusės, kaip tie žmonės, ar jam irgi būna, kad pavyzdžiui, ateini į darbą ir šiandien tingi, ar jie tingi?
Aš manau, kad žmonių yra visokių. Ar ne? Nepriklausomai. Ką mes pastebim, tendenciją pastebim tikrai taip, kad tie žmonės džiaugiasi darbu. Tie žmonės džiaugiasi, kad jie yra visuomenės dalis ir kad jie gali būti apsuptyje, ar ne, kolegų ir susitikti su klientais ir nebūti tik tais toj savo mažesniai bendruomenį, ypač kai mes, pavyzdžiui, kalbam apie klausos negalę turinčių žmonės. Jau labiau, kad jie komunikuoti puikiai geba. Tikrai taip. Jie kūno kalba labai gerai pertrikia. Ir, tikrai, pavyzdžiui, kai pas jūs ateini į parduotuvę, tai net nebūna jokio, nežinau, jiems tai šis patogu, o mums tai toks gali būti nepatogumas. Bet kažkaip ateina ir viską pasako, ką tu nori žinoti. Tikrai taip. Ir per tos 12 metų mano patirtis, ar ne, kad aš esu išgirdus ne vieną padėką žmonių ir jie sakė, ačiū, kad leidžiate mums užsidirbti, ne tik tais gauti pašalpą iš valstybės. Tai aš galvoju, kad čia yra jau turbūt kiti niuansai, ar ne, platesnės problemos arba šaknys, bet žmonės džiaugiasi, bet ko mes pastebim kartu, kad džiaugiasi ir kolektyvai, ir džiaugiasi mūsų klientai. Taip, šiek tiek apie tai vėliau, nes man atrodo, kad tiems reikia priprasti, kurie jau dirbo prie naujų kolegų, o kalbant apie tai, kodėl jūs pradėjote tokį dalyką, kodėl jūs pradėjote įdarbinti negalę turinčius žmonės, nes vis tik yra tam tikros subsidijos darbo vietai sukurti. Galvotų galbūt klausantis, kad štai nauda kažkokia finansinė vien, arba, na nežinau, galbūt įvaizdžio visuomenėje irgi nauda. Ar tai buvo tarp naudų, kurias jūs įsitraukėte savo sąrašą, kai pradėjote šią iniciatyvą? Aš galvoju vėl turbūt vieno tokio atsakymo, kad vat būtent dėl šitos priežasties mes pradėjome šitą dalyką daryti. Aš sakyčiau, kad jo nėra. Bendrai mes esame švedų kompanija, ar ne? Mūsų valdo IKA Group ir švedai apskritai jie yra garsus savo socialiniam iniciatyvom. Tai šiandieną mes, visas Rimi Baltikas, veikiame 5 socialinės atsakomybės srityse ir viena iš tų sričių yra įvairovė. Tai šitas aspektas tais 2007 metais jis irgi buvo svarbus ir kiekvieną kartą mes ieškojome vietų, kaip čia pasakyti, kur mes galėtumėm daryti iniciatyvas ir kur galėtumėm daryti veiksmus skirtingose tose srityse, kurias mes esam apsibrėžę ir kuriuose mes norime padaryti pokytį, ar ne? Ir vienas dalykas, kitas dalykas turbūt aš irgi galėčiau pasakyti, kad žmonės irgi daro skirtumą, tai tie tuometiniai vėliavnešiai arba tie žmonės, kurie pasirašė dėl to, kad sugalvojom, ar ne, nes tuometinė personalo vadovė sudalyvavo vienoje Europos Sąjungos inicijuotoje konferencijoje apie žmonės turinčius klausos negalę ir jų galimybę arba integraciją į darbo rinką ir grįžusi sako, Dovile, pabandom. Pabandom, ar ne, tuomet nuėjom pas mūsų vadovą ir sakom, pabandom. Ir aišku, tam tikras iniciatyvas, kurios yra naujos, kurios šviežios, visą laiką reikia bandyti pagrįsti, parodyti, papasakoti, tai mūsų iniciatyvas ir darbos socialinės atsakomybės rytise, ir ne viena dalis. Kita dalis, kuri yra labai, labai turbūt vieša ir visiems žinoma, tai kad mažmeninės prekybos sektorius bendrai mes esam vieni didžiausių darbdavių Lietuvoje ir darbuotojų trūkumą mes nuolatos jaučiame. Tai nebuvo numeris vienas priežastis, kodėl mes šitą iniciatyvą pradėjome daryti, bet kai mums reikėjo su mūsų generaliniu kalbėti, tai kokios naudos mes gausime iš tos iniciatyvos. Aš dėl to apie tas subsidijas ir kalbėjau. Tai mes pasakėm, kad mes galbūt pritrauksim darbuotojų. Bet subsidijos mes negavome nei vienos iš valstybės ir nei vienos jų neprašėm. Turbūt dabar paskutinis pavyzdys, apie kurį aš paminėjau Tatjaną, tai va čia jau buvo daugiau iš mūsų partnerio Sopos, ar ne, kai jinai turėjo 3 mėnesius tam tikrą laikotarpį, kur jinai buvo subsidijuojamo, o dabar jau jinai yra mūsų darbuotoja be jokios subsidijos. Bendrai mes aiškinomės ir bandėm suprasti, kokią lengvatą mes galėtumėm gauti iš valstybės, bet supratę, kad tai yra be galo ilgas ir biurokratinis procesas, mes tiesiog to atsisakėme. Ir mes pirminius dalykus, kuriuos darėm ir darom dabar, darome iš kompanijos iniciatyvų ir kaštų, ar ne? Aš pamenu, kai mes renginėjome pirmąją kasą darbuotojų su judėjimo negalę,
tai buvo tam tikra suma tais laikais litų, kurią mes investavome, kad praplėsti kasą ir tas žmogus galėtų įvažiuoti ir tenais aptarnauti klientus. Tai tas viskas buvo padaryta iš pačios įmonės kaštų. Sakėt, kad kai kalbėjote su generaliniu, tai, kad pritrauksite darbuotojų, nebuvo pirma priežastis, dėl ko jūs norėjote pradėti šią iniciatyvą, o tai kokia ta pirma? Pirma priežastis, kad mes norim padaryti pokytį, ar ne? Ir jeigu mes žiūrim į 5 sritis, kur mes esam įsipareigoję sau, savo klientams ir savo darbuotojams, į ką grupės mastu, kuriuose mes sritise norime veikti, įvairovė yra viena iš tų sričių. Ar ne? O įvairovės pyragas, jis yra be galo didžiulis. Ir kurią iš to pyrago dalį organizacijos pasirenka, vienas pradeda dirbti atlygio temoje, kitos pradeda dirbti amžiaus temoje, ar ne, lyčių lygybės temoje. Tai mūsų tas įvairovės pirmasis kampas gal labiau, kur mes plačiau ar nejom ir buvo įgalių integracija į darbo rinką. Beje, labai įdomi situacija su tom subsidijom. Jūs sakot, kad daug biurokratizmo, bent jau tuo metu buvot ir jūs nusprendėte, gerai, kai jūs galite iš savo kaštų padengti tokius dalykus. O tarkim, jeigu įmonė yra mažesnė, tai jiems tada daugiau sunkumų, net jeigu ir jie labai norėtų įdarbinti tokį žmogų, galbūt turi kažką, kas galėtų dirbti, atlikti tam tikrus darbus, o štai pernelyg sudėtinga yra. Ir tokia paskata padėtų, bet sakot, kad biurokratizmo visai nemažai, ar ne? Tuo metu, kai mes tuo metu ar ne, žiūrėjom, kiek tai galėtų užtrukti, ir tuomet mūsų noras buvo turbūt didesnis daug greičiau pamatyti rezultatą, nes vėl mažmeninė prekyba yra labai daug, ar ne, apie greitesnio rezultato sukūrimą, ir mes labai norėjom, ir iš to didžiulio noro galbūt tam tikro laiko, ar ne, skirti, tiek to. Užpildyti tas visas formas, kadangi galimybė buvo, mes taip ir padarėm. Bet aš manau, kad kitos organizacijos, jos, jeigu jos mažesnės, jos tikrai turėtų žiūrėti, kaip ar ne, kiek laiko, kaip susidėlioti tos procesus, kad pasinaudoti. Ir čia turbūt, kas dar galėtų pagelbėti, tai darbas su tom pačiom organizacijom, ar ne? Kurios galbūt netgi galėtų padėti susitvarkyti su tam tikrom subsidijom. Kol mes kalbėjom, pasižymėjau kelis aspektus. Tai kalbant apie visą Lietuvą, jūs juk ne tik Vilniuje ar Kaune turite parduotuvių. Kaip yra rajonuose su negalę turinčių žmonių įdarbinimu? Ar tas kontaktas irgi tiek stiprus, kiek ir didžiuosiuose miestuose? Mes jį norime sukurti. Turbūt mano atsakymas būtų toks. Šiandien Rimi Lietuva daugiausiai ar nedaugiausiai mes savo prekybos centrų vis dėlto turime didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Turim dabar labai ambicingus planus plėsti ir didinti savo tinklą ir labiau eiti į Lietuvos regionus. Tai kiekvieną kartą atidarydami ir formuodami naujo prekybos centro kolektyvą, mes irgi ieškome galimybių, kaip vis dėlto, kur tam mieste yra veikianti tam tikra bendruomenė, kuri mums galėtų padėti ar ne surasti vieną ar kitą darbuotoją, kuris norėtų prisijungti prie mūsų kolektyvo. Tai didžiausia koncentracija didžiosiuose miestuose, regionams ieškom recepto ir ar regionuose turim žmonių, turim, bet tikrai mažiau. Mažiau. Galbūt ir natūralu irgi. Tikriausiai, dėl to, kad jūsų specifika kitokia. Ir kalbant apie tai, ko ieško darbo vietoje negalę turintis žmogus, ar jūs galėtumėte atsakyti, ko jie nori, kokie jų poreikiai yra? Aš manau, kad vienai par kitaip jie visi nori dirbti. Tai va, aš galvoju dabar, taip, aš einu ieškoti darbo, tai aha, žiūriu, koks tas darbas bus, ar aš atitinku pagal kompetencijas, koks atlygis, kokia tai organizacija, ar ne, koks jos požiūris, nes tada galima galbūt apie kolektyvą kažką spręsti. Ar tie poreikiai sutampa? Manau, kad sutampa. Kur jie dar pasižiūri, ką jie gali, ar ne? Tai vat šitas turbūt momentas. Nes aš jeigu vėl prisimenu, tie 12 metų iš tikrųjų labai daug dalykų pasikeitė, ar ne, ir jeigu aš prisiminsiu tuos laikus, kai mes darbinom pirmuosius žmonės, kai ten buvo 3 prekybos centrai, 6 klausos negalę turinti žmonės, ir aš pati asmeniškai vežiau juos pirmą dieną į darbo vietą ir pažinau su jų vadovais, tai aš po tam kažkiek laiko, ar ne, kai jie padirdavo, gaudavau dar žinutes, man labai baisu, su kuo man pasikalbėti, ar ne, tai tas galbūt 2007-aisiais buvo, kai jiems reikėjo daugiau galbūt paramos, galbūt tos emocinio kažkokio tai suporto ir tam, kad mūsų išvažiuotų visa šitą iniciatyvą, mes tuo metu ir sutarėm, kad pas mus
pradėjo dirbti žmogus, ar ne, būtent iš klausos negalę turinčios organizacijos, ir jis padėjo mums labiau su jais bendrauti, jis padėjo suteikti tą didesnį galbūt pasitikėjimą. O vėliau eigoje mes pamatėm, kad gera praktika arba geros patirtis atveda kitas geras patirtis. Ne, tai pamatė žmonės, kad galiu aš ir man čia viskas yra labai gerai, sakydavo savo draugui arba tos pačios aplinkos, kad pabandyk ir tu. Ir tada viskas taip ir patruputį savaime. Ir ar teisingas įspūdis, kuris susidaro man, kad tie, kurie jau dirba ir kurie gavo naują patirtį dirbant su negalę turinčiais žmonėm, jie turėjo priprasti prie tam tikrų dalykų ir jiem buvo nejaukiausia. Tai tiesa? Taip atrodo bent jau. Tikriausiai, bet jie ir patys pirmieji pastebėjo naudas, aš turbūt taip sakyčiau. Ir šiandieną pas mus labai puikiai iliustruoja irgi turbūt neįgalių darbuotojų skaičius vienam prekybos centre. Tie prekybos centrų vadovai, kurie pradėjo anksčiausiai ir kurie greičiausiai pradėjo mėgautis naudomis, ar ne, ir pastebėjo didžiausią pokytį, jie yra labiausiai atviri naujiems darbuotojams, kurie turi. Ir plius turi patirties, ar ne? Tai automatu, jeigu aš turiu negalę ir ateinu į šitą prekybos centrą, tai reiškia, kad mano įsivažiavimo procesas ten bus lengvesnis, paprastesnis, greitesnis, ar ne, ir man turbūt bus jaukiau. O kokias naudas įvardina pagrindinės, nežinau, 3-5 tie žmonės, kurie priima į darbą? Taip, tai mes vienareikšmiškai sakom ir tyrimas irgi padarė, kad tai kelia įmonės reputaciją. Ir klientai, kurie ateina į prekybos centrus, kuriuose dirba žmonės su negalės, labai sąmoningai renkasi kasas, kur juos aptarnaus žmogus, kuris negirdė, ir tą parodė 2015 metais atliktas tyrimas kartu su ESM universitetu. Ir tai automatu irgi reiškia, kad mūsų įmonės reputacija, ar ne, yra didesnė. Pradėję darbinti daugiau negalę turinčių darbuotojų tame pačiame prekybos centre, mes irgi pastebėjome, kad darbuotojų kaita tame prekybos centre šiek tiek sumažėjo. Vėl šitą KPI, nežinau, lietuviško žodžio, įtakojo be galo daug skirtingų dalykų, bet tai vyko tuo metu, kad dar ne tų žmonių, kurie turi negalę tame prekybos centre, atsirado daugiausiai. Ką mes pastebime ir pokyčius kolektyvuose, kuomet darbo aplinka patampa galbūt draugiškesnė, jeigu taip galime pasakyti, nes grįžtant prie to nežinojimo, ar ne, tuose prekybos centruose žmonės tiesiog žino daugiau, nes įvairovė yra tas aspektas, kuris atsispindi. Susipažįsta, supranta, kas tai yra. Ir vėl daugelis tyrimų įrodė, kad įvairovė, ar ne, ir įvairios komandos padeda kurti geresnius rezultatus. Ir taip pačiai, vat, grįžtant prie pirkėjų, ar ne, aš galvoju, kad mes ne tik tais keliame supratimą savo darbuotojų, bet mes didinam supratimą ir pirkėjų, ir kartu mūsų visuomenės. Nes pamokos, kurias išmokome, turbūt irgi buvo vienos tokios šiek tiek jau skaudesnės, ar ne, o kitos, vat, ką jūs paminėjot, kad jau kaip ir labai patapo natūralus dalykas, kad atėjęs ir į prekybos centrą gali būti aptarnautas negalę turinčio žmogaus. Kai starto metu mes turėjom ne vieną situaciją, kai pirkėjas šaukdavo ant klausos negalę turinčio žmogaus, nes jis jam nepaduodavo maišelio, ar ne, bet tas žmogus tiesiog negirdėdavo, kad klientas prašo maišelio. Tai aš galvoju, čia yra daug apie tai, kaip mes skubėdami, ar ne, pakeliame galvą, kas mus aptarnauja ir su kuo mes susidurėme kiekvieną minutę. Tai iš čia atsirado įvairiausių ženklų prie kasų, atsirado ženklų ant rūbų. Tai šituos dalykus mums reikėjo išmokti. Vienas pamokas buvo skaudesnės, kitas pamokas buvo, ar ne, tokios paprastesnės. Atkreipkime dėmesį vieni į kitus. Pažiūrėkim, su kuo dirbam, kas mus aptarnauja, ir padėkokim. Ačiū Jums, kad atėjot. Rimi Lietuva personalo vadovė Dovilė Buinickaitė Struckienė. Ačiū labai. Laida Verslo pulsas pristato Socialinės apsaugos ir darbo ministerija kartu su partneriais įgyvendindama projektą Įmonių socialinės atsakomybės skatinimas, kuris finansuojamas iš ES struktūrinių fondų lėšų. Verslo pulsas.